Bar suskaičiuosiu. Dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1. Persimetam, panalizuojam, kokios čia dabar audros vyksta. 3, 2, 1. Kokios stichijos dabar čia žaidžia šokinėje? Matau tą cikloną iš aukšto. Mano tai kažkaip permetė. Aš iš tikrųjų iš jūs kaip tik dar nėriau. Tai aš mačiau, kaip aš, kaip žodžiu, nu, šoku iš laivo ir neriu gilį ir atkimšau kamštį tam, kad nuleisti vandens lygį. Tai man tos visos tos stichijos, o dabar kaip paklausė, tai vat atrodo bandymas kažkaip vandens lygį pakelti. Nors atrodo vėjai, tas uraganas, bet kažkaip atrodo taip, kaip, nu, aš nežinau, tai pasakysiu, bandytų žemę paspausti tam, kad vanduo, nu, žinai, kaip bandytum lėkštę panardinti po vandenį. Tai ją taip spaudė žemyn ir užsipila vanduo. O gerai, kas tai daro, 3-1? Pačios stichijos taipgi nepaėmė, nesugalvoja. Tokių chaosinių dalykų veiksmų nedaro. Kas daro šitos veiksmus? Čia nuo harpų mandino. Jo, kažkoks iš viršaus spaudimas. Aš iš visų sukviečiau labai daug šviesos karių ir nukreipiau į ten Skandinaviją esančius tuos harpus, nes manė, kad nuo ten. Ir mes ten daužyti pradėjom juos. Nes čia nenatūralu, tokie gus yra nenatūralu. O kas tos harpus, kas harpus? Kokia valstybė reguliuoja harpų darbą? 3-1. Vyriausybė, valstybė, organizacija. Tu toks, man ir Amerika rodo, ar šiaip rodo Norvegijai toje harpui, taip įdomiai. Ir eina, kad šitas apsijungimas yra kažkiek valstybė tokia apsijungia ir yra kažkokia valdžia stovi, kuri kontroliuoja ne vienos valstybės. Atrodo Šveicarija, aš nežinau, prie ko čia ta Šveicarija, bet... Dėl to nes ne vienas. Ar jie ten sėdi kažkaip tais, ar... Man ir žydus rodo, vis tiek vat, į vidurio rytų suka. Gerai, o tikslas daug tada, kokios naudojimas šitų sukėlimas iš šitų nemalonumų, kas tikslas yra? Jų tas tikslas toliau tęsiasi žmoniją šluoti, gazdinti. Fizinė erdvė, jie prisidengia su tuo, kad tipo, yra atšilimas ir yra programa šaldyti. Okay. Ir jie šaldo, bet jau čia jie iš tiesų šaldo jau labai daug šimtmečių. Bet dabar fizinė erdvė, tai tas atmazas, atsiprašant, tai yra būtent kontroliuoti atšilimą. Tai yra kuria šalto oro tas srovė. Poterinė erdvė, nu tai... Tai mes matėme... balansą, kad kankinti žemės vibracijas. Kažkaip man atrodo, kad labai daug... sričių jie bando pimti. Tai nėra kaip fokusas į vieną tikslą, nes man kažkaip pradėjo mėtyti, kad atėjo, kad ir tas reiškia, kad ir nu, taip pat tokia kaip badas, kaip čia pasakyti, kad kažkie derliai kažkur tais, žodžiu, kažkas ten susijauktų. Tiesiog, nes pačią žemę sujaukė, kaip pasakyti, nebūtinai, kad dabar reiškia, galim sakyti, kad o, žmonės jau ir derlių nuėmė, bet pačią kažkaip sugadina žemę, kad va, ten, ar vanduo ten kažkaip smėliai nuplauna, ar daro tokie kažkaip va, tokį derlingumą atrodo žemės tą sugadino, tai čia ta prasme tam tipo badui. Paskui kažkaip man toks atrodo, kad labai tos eina per finansų dalį paprastų žmonių finansus taip kaip kaip čia dabar pasakyti, taip kaip praplauti juos, taip kaip pratuštinti kišenės, ot man taip eina. Toks ot... Nes kažkaip nuostolių draudimas neapmoka tokių ir tau iš savo kišenės reikia nuostolius pasidengti. Nu, ne visi ir yra apsidraudę, supranti, kur yra. Ja, ir
sako, taip, stichija, mes čia turim automatiškai apie tą, žinai, tą, tą, tą. Bet ne visi draudimai apsidraudė nuo stichijų ir ne visi žmonės iš viso apsidraudė savo būstus ir taip. Tiesiog draudimas, jis turi teisę subankrutuoti ir jis įsivaizduok, jeigu ten tiek yra draudėjų, jis gali tiesiog subankrutuoti. Bankrutuoti, keisti pavadinimą. Ir panašiai. Neišmokės niekada tavo draudimas tokios sumos, kad tau. Arba nežinau, kokį ten turi turėti pasidaręs ir ką ten turi būti. Paprastas žmogus nesidraudžia tokiais tikrai. Taip, taip, taip. Nes nu, nesitikė, nesidraudžia, tiek metų gyveno, viskas buvo ir taip toliau. Tai vienu žodžiu, čia vėl netektis finansinė, išbyrėjimai, ištekėjimai tavo finansų, nu, tų žmogelių, kurie čia pakliūna į tokias nelaimės ir taip toliau. Nu. Mhm. Vienu žodžiu, čia jie kaip dabar, o kodėl jie susifokusavo dabar, pavyzdžiui, kad ir į tą Ispaniją, ar ne, Ispanijoje čia užžengė, o dabar kodėl, vat, mergaitė sako, Rūta Švedijoje ir aš kito jūros pusėj. Kodėl būtent toj jūros pusėj dabar tenai siaučia ta audra, tas vėjas, dabar čia ta kita stichija jie jungia, ne tik vandens, bet ir vėjo tą stichiją, ar ne? Taip, o kokį uraganą sukelti, ar kokį šturvalą, šturmą. Ką jie čia ruošia? Kažkaip šiek tiek kaip tesinys tos, ten taip kaip buvusi pradžia, ir va taip kaip slinktų tas ciklonas. Ispanijos. Ir tas toksai kaip tesinys, nes, kaip pasakyti, jau jie kažkaip, nu nežinau, atrodo paleidžia tą sakykime, jo tą bangą, paskui jinai yra kaip nekontroliuoja, manai, tokį turi savo kaip atoveiksmį, ta prasme, tokį, kaip pasakyti, toks gaunas kaip suspaudimas, nežinau, nu, orė, pavadinkim taip, ir toks jisai, nu, kažkoks vieno kaip žodžio. Žodžiu, davėjai smūgį ir nuvilnėjo šonus. Tai va tas jo, tai tas nuvilnėjimas, jisai tiesiog vat, pasidavė, sakykim, kaip taip, kaip per Europą jo. Taip, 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 taip. Nes buvo duotas tas nenatūralus smūgis, užsakytas tas vat, potvinis, ir tada to veiksmis varo į kitą. Mhm. Aš dabar sklaidau tą ciklono kažkaip į visas pusės bandau taip išpūsti ir sklaidyti, kad sumažėtų koncentracija. Transformaciją reikia daryti. Visą, kad nurimtų, kad sumažėtų, kad geriau per didesnį plotą pasiskirstytų ir nebūtų toks stiprus. Išsilietų. Ir škaidau jį visą. Rūta, tau viskas gerai? Žinau, kad mane labai blaško, pas mane kaiminysiai pjauna medžius. Aha. Nesigirdėjau. Nieko tai va, tai čia ir dar audra labai ledai svarė per visus stogus, skardas ir viską, tai aš tokia, tai su jumis, tai nesu jumis, labai žiauri blaško. Gerai, kas žiūrim, kas blaško dar rūto, gal kažkas kitas dar yra, ne tik, kad audra, ta prasme, tu sautų. Negaliu net koncentruotis kažkaip, tai su jumis ir žiūrėti viską. Gerai, kas neleidžia rūtai susikoncentruoti? 3, 2, 1, nes ne, ta prasme, aš duodu komandą, kad išoriniai garsai netrikdytų rūtos, bet kas ją trikdo? 3, 2, 1, vidui. Pačiam vidui, kas ją trikdo susikoncentruoti? Aš pažiūrėjau, kad yra demonas prie jos toks nemažas ir jinai tokiai, nu kažkaip labai ją jaučiu spaudžia jau kažkurį laiką ir taip spaudžia alina. Ir aš jaučiu, kad jinai tokia baigė kažkaip pakristi visai. Man tai žinau, kaip aš tokį portalą matau, ne demoną, bet portalą, man atėjo, kad portalas yra. Gal ir tas, ir tas? Gal ir tas, ir tas. Portalas, o portalas, kokia prasme portalas? Portalas namų erdvėje, portalas prie jos, eterinių kūnų, portalas kur? Portalas virš galvos. Portalas prie jos. Prie jos portalas, prie jos kaip. Kas atidarė tą portalą, 3, 2, 1? Ir iš visos energijos, ir fizinė sveikata buvo biški pakritimas, visą šeimą apsirgo. Ja, nes aš nieko nematau realiai. Man toks prastas susijungimas visiškai. Net informacija nei. Taip ir jaučiasi man. Aš jau pirmas, anksčiau, nu, tu kad taip nieko nekalbėjau, aš kažkaip
kažkoks kaip paralyžavimo jausmas. Aha, jo. Kad guli kaip dar ir nugarą skauda, kažkas. Šiek tiek kaip guliu, taip neišeina ramiai iš guliu. Žiūri, mergaitės, kas yra aplink. Kažkokia kaip paralyžuota, tikrai. Va. Aš jau kažkaip man parodė, kad prie portalo kažkaip šeimos narius pastatė. Bet nežinau, kuris konkrečiai ir vyrą rodo, ir kažkurį vaiką. Nežinau, kas čia įvyko, kas čia buvo. Tai gerai, mergaitė, su šviesa. Kažkokia emocija išskleista, kažkokios mintys. Ir jo, kažkokia koncentracija, buvo kažkokia labai didelė tavo koncentracija į kažką, bet dar to bandau suprasti. Na, mes dabar sirgom. Kažkokia tema kalbėjo. Kažkas apie ką buvo kalbama, va toj vietoj, kur tu guli dabar. Kažkokios emocijos įdėtos, kažkokių labai daug minčių. Ir su trigeriamas, kad daryt tą portalą, kažkaip ar tai buvo duotas leidimas tom būtybėm atsidaryt portalą, kažkas tokio. Dabar regresuojam atgal, neleidžiam atidaryti jokio portalo su jokiam emocijom, su jokiom mintimis, su jokiom programom. Dabar Emilija irgi padarai su šviesos kalba, tiesiog užblokuoji, užpliombuoji šitą portalą, nustumi nuo rūtos iš viso eterinio lauko. Žinok, man taip labai kažkaip keistai rodo, man toks jausmas, kad kažkaip jo žiūri tą portalą, jos yra tamsus, bet nu, toks jausmas, kaip koks, žinai, koks, aš pavadinsiu kūrimis, bandytų, žinai, prisirausti iki jos. Aha, ir kas toks, čia labai nori? Jo, toksai, vat, kažkas bando dasibrauti taip kaip kažkokią informaciją. Ir nes kažkaip neina prieiti dėl tų tokių kaip ir žemų vibracijų. Vat, kažkas va bando prasibrauti. Tokia matau, kaip kas sakyt, kaip gyja tokia aukštyn, žemyn, tokia, žinai, nu, netiesia. Ir tada vat, stovi toks kaip blokas koksai. Ir tas portalas, ir toks kaip blokas, kažkaip va, ten atrodo, kaip spaudžia iš tos išorės. Tai jinai jaučia tokia kaip dar didesnį spaudimą. O tas blokas, kaip va, tų sužemėjusių vibracijų, kaip sakai, va, ten lygos kažkokie tokie šeimyniai, kažkokie reikalai, kažkokie dalykai ir nežinau, neina savęs taip kaip sugeneruot, su... Tai dabar gerai, mergaitė, tokį gydomą procesą padarom dabar, tai gerai, energetinį gydomą procesą, o tas kurmis, kuris nori prasibrauti, tai jisai nori su gera informacija prasibrauti ar su virusinė informacija 3-1? Virusinė. Kažką reikės transformuoti. Čia yra kažkas susijęs su labai giluminiu rūtos sluoksniu. Jo, kažkas toks, kas atėlė kaip jodulys. Jo, kurį tiesiog reikės transformuoti. Kaip jį transformuos, jisai bus šviesus. Nes giliai matau, kad tai yra švieso, o visa išorė yra jodulys. Pamoka kažkoks suvokimas, kuris atvers rūtai. Labai daug supratimo, tokio dar didesnio prabudimo. Rūta kažkokia turi potencialą, kurį blokuoji, kažko nedarai, nematau dar ko, bet kažkas yra, esi tokiam kaip kevali kokiam, žinai. Ir kaip kokie, žinai, būtum, kaip pasakyti, esi giliai įsodinta jau į gerą žemę ir kol kas tu nesudygsti. Ir va, tas toks yra, sakau, tas kurmis, tai taip, kaip bandytų prasimušti kažkokią energiją iki tavęs, tam, kad tave taip kaip kažkokią energiją sukumuliuotų, tam, kad tu atrodo, nu, kaip pasakyt, kaip prasproktum, išėjėtum iš to lūkšto, žinai. Ten kažkokia yra, kaip sakau, trauma, kažkoks labai įvykis, aš bent jau jaučiu, patirtis labai negera va, ir su kuria užsislapino. Ir va, reikėtų kažkaip kastis ieškoti būtent per dabartinę būseną, kurioje jinai yra. Vat kodėl aš jaučiuosi vat, tokia vat, užparalyžuota, kažkokia, kodėl mano energijos nukritusios, vat kas ten tokio giliai yra,
kad aš neišsprokstu kaip spindulys tiesiog. Nes aš jaučiu, kad jinai galėtų vat, labai tokia būti išsprogus kaip gėlės žiedas, tiesiog šviesa sklisti per visus galus, o dabar kažkaip taip kaip užsvėrės. Užspausta, užspausta. Ir tai labai turėtų jaustis ir fizinė erdvė kažkokia vat, tam tikra prislėgimas, kažkokia tokia vat, uždaryta. Tai gerai padedam, vis tiek merginos padedam tada rūtai išsi, tokį avalą išsirysti, gerai padedam, nes kartais va, ta transformacija yra ilga ir skausminga būna ir pasirodo per fizinį tą. Jo, irgi va, per visokas tas lygas, per, va taip atrodo keistai, netur ateit kažkiek šviesus transformaciniai dalykai, bet mes savo ir dviejai kažkaip priėmam tą tokį kaip spaudimą, jaučiam kaip spaudimą. Jaučiam, kaip ateina mums, kaip kažkokia, vat, atrodo, kaip lyga, kažkie sirgimai, ir, o mes tenais tuo momentu turim taip, kaip prasimušti iš tos, nežinau, būsenos, pavadinkim taip. Turim kažkaip sugebėti, vat, susikelti savo energijas tam, kad prasimušti iš tenais. Nu, ir aišku, eiti žiūrėti, kas... kokią informaciją nori ateiti, ta prasme, dėl ko visą tai vyksta. Aš jau senai jaučiu, kad pas mane yra ir vis kažkaip tai lyga, tai kiti reikalai, tai dar ir neišyna pasigilinti kažkaip. Aš jaučiu, kad kažkas yra, kad kažką turiu pradaužti savo. O gal Inga galėtų paskaičiuoti, kad įlysti gilin į pačią esmę. Pažiūrėsim, ką parodys. Dabar suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir jūs šoksit į tą informacinį srautą giluminį, pas rūtą, kas tai yra šaknis giluminį. 3, 2, 1. Su kokia emocija susijęs, su kuo? Man rodo daug vandens. Kaip vandenį iki kaklo. Skendimas kažkoksai. Bet man eina, kad yra su resetu susiję. Su rezetu. Ir matau liktais, kad kažkur toliau yra žemė, o vienoje yra vandeniai. O man tai matai, aš, ta prasme, pamačiau ją erdvėjai ir aš taip sušukau, kad, nes matau, kad jinai nusisukus ten į mane, žodžiu, žiūri tą kitą pusę. Ir aš sušukau, sakau, rūta, bet taip kitaip tas garsas nusklido, negu kad dabar, kad pasakiau, žinai. Ir ne taip, žinai, atsisuko į mane ir sako, aš nesuvaldau chaoso. Ir jo ten toks, matau, ten toks, kaip čia pasakyt, va, tas chaosas toksai, nie to dūmai, nie to, nežinau, kaip įvaldyti. Ir, vat, kaip sako, tas rezetas, tai jo, kažkoks toksai kaip galiu matyti nužeminimas. O dabar žiūrėkit, jei vibruoja šitas prisiminimas su šiandieniniu gyvenimu, kai šiandienai dabar prabūdusi, nu, žiūrint, supranta, čia mus irgi rezetai ruošia, ar jei va čia iškylo šitas vidinis prisiminimas susijęs su šiandieniniu būdu, vat, šiandien ta audra, audros, čia potvinį, tas, ar jai vat, šitas irgi surezonavo, iškelti šitą informaciją į paviršių. 3, 2, 1. Rezonuoja, bet to pačiu manina, jai visada yra ta informacija, rezonuoja. Nuo to karto, kai tai nutiko, jai tiesiog dingo pasitikėjimą savimi, savo galiom, įvyko susimažinimas ir užsisklendimas, ir jis su ta būsena toliau keliavo per visas reinkarnacijas iki pat šiandien. Na va. Tik galiu, tik paantrinti. Taip, būtent. Man irgi labai, žinokit, mane metė į tą reinkarnaciją. Bet mergaitės, aš manau, kad, oi, mane čiurpas nukrėtė, aš net manau, kad mes visos esam patyrusios kažkokius rezetus, aš nežinau. Taip, bet vat, šiuo metu tai yra priežastis rūtos būsenos. Kad aš tai noriu suvaldyti ir neišeina jo ir galvoju, kad vėl nepavyks, ne? Jo, kažkas tokio. Tu esi linkusi kažkaip va taip
Taip iš tikrųjų, taip vos nenumesti, kad šiek tiek pasidavimas toks eina. Nėra tos tokių užsisukusio, pavyzdžiui, kaip pasijinga eiti, spausti, varyti į priekį, o pas tave toks nusislopinimas, toks nusėdimas. Atvirkščiai veikia. Supranti, jinai labai jautri būtybė yra, supranti, jinai meilės tą išraišką tokia dar yra pasiepas. Man yra toksai biški, aš toks biški, nu, kaip sakau, sapožnikas, drapožnikas. Ah, jinai paskesim, tai jau paskesim, varau. O jinai negali, jinai, suprantat, va čia ir esame skirtingi tame. Suprantat, jinai įsivaizduoja, kad irgi tuos rezetus praėjau, tenai gau ir kulkai galvą. Taip pat požiūrės ir duoda, tas požiūrės į situaciją, dėl to jum neprikimba, o mum jautriam būtybėm prikimba. Ir reikia mokytis, tai irgi yra evoliucija išmokti tų naujų bruožų. Pavyzdžiui, tom stipresnėm jums reikia labiau švelnumo mokytis, o mums tokiom švelniom reikia kaip tik mokytis tokio karingumo. Tai nereiškia, kad mes tapsim tam visiški kariai, bet tiesiog tokį balansą. Tam aš irgi nebūtų, nes, žinai, ne visada gali kariu būti irgi, nes kartais reikia galvoti, ar čia smokt, ar nesmokt, ar čia už širdies užsigrėb, žinai. Bet aš prisimenu, pavyzdžiui, vat, kaip tu pasakai dabar, Emilija, labai gerai, mums reikia mokintis švelnumą. Kai aš buvau vaikas ir visi sako, nu reikia dabar apkabinti mamą ir pasakyti, nu ten ar aš tave myliu, negaliu to padaryti. Aš ją myliu viduje, bet jeigu man reikia apkabinti ir parodyti kitiem, kad aš ją myliu, man kažkoks tai, aš negaliu per save perlipti, man labai buvo sunku. Ir aš tik dabar supratau, vat kai mano mama susirgo, ar ne? Ir kai aš pradėjau dėl jos kovot kaip žvėris, sako, aš nepasiduosiu, aš viską padarysiu, kad mano mama gyvens dar, kad, nu, nenumirs gyvens, bet aš vis tiek jos negaliu apkabinti, nes aš, jeigu apkabinsiu, aš parodysiu, kad esu silpnas, man atrodo, suprato, dėdė. Tai žinok, bet man kažkaip eina, kad čia yra tokie, vat, užslėpti scenarijai, kuris specialiai vyksta, čia tas toks, kaip savadinkime, aukštesnis planas, mums kišti tas situacijas, kad mes mokytume. Nu, ir suprantu, mergaitės, aš viską dariau, kad išgelbėčiau mamą. Ir aš faktiškai, aš išgelbėjau mano mamą. Aš išieškau informacijos, aš eip ant tos vaistažos. Aš viską dariau, kad jie ten pasikeistų. Ir jie iš to vežimėlio invalido ištraukiu. Ir mano mama vieną dieną sako, betinga, kaip aš žiūrėjus, kad aš toje pagimdžiau. Tu man kaip angelas. Ai, sakau, mam, neperdėk, nepradedam grūdinti. Aš kažkaip visą laiką bėgu nuo to, kad nereiktų apsikabinti, ar tų va emocijų, tokių švelnumų, aš negaliu, mergaitės, nes kažkaip tada aš jau susilydau ir nebegaliu aš susikoncentruoti, va, kur man reikia eiti, va, suprantat, prarandu tą mano rodiklį. Jeigu aš išteštų, kažkaip, vat, suprantat, man tas vat, švelnumas ir tas susileidimas, kelnių pridėjimas toksai, nesvarbu, kad aš paskui vieną galiu verkti. Ir aš myliu visus, ką aš myliu. Bet aš kitaip myliu, suprantat, mergaitės, aš nemoku jums pasakyti. Tai va dabar pasakyta, va tas, va, kaip jums pergyveno tą. Žinokit, aš jau supratau, kas pas mane yra. Nes tiesiog aš to reseto, kaip ir nebijau, aš jau ir pasiruošus, nu kas čia, nu, ar mirsi, nemirsi, nėra mirties realiai ir ten pereisi į kitą būvį, dėl manęs tai vienodai čia. Kažkaip aš jau neimu į galvą. Nesvarbu, bet va, kas va, supratau, kad aš bijau dėl vaikų ir jeigu manęs neliks, kad jų tiesiog neišnaudotų, nepatiktų į blogas rankas ir jie nekentėtų. Ir aš tada negalėsiu jų apsaugot, va, tas va, manai. Anina, kad ir toj reinkarnacijų tu irgi pergyvena dėl kažko kito, dėl to, kad taip ilgesingai žiūrėjai į tą žemę, kas liko ant tos žemės, o tu buvai nutolus ir tave nešė tas vanduo. Jo, va, nu, man tai dėl manęs, tai man jokių problemų, bet va, dėl mažų vaikų, tai va, šitas va, labiausiai yra, kad tiesiog, kad negalėsiu apsaugoti. Jo, kad nepatektų į tas blogas rankas. Taip, tai kur tai šita informacija, šita baimė, kur jinai užregistruota? Ne kokiuose plaučiuose, bronchuose, širdies šakroje? Kažkaip mano šis eina net. Man irgi eina ašis, bet ir širdis eina.
Gerai. Ir netgi gerklė irgi eina visos trys. Šitą visą baimę perdirbk ir mes padarysim taip, kad ir vaikai bus saugus, ir tu būsi saugi. Tu visiškai scenarijų. Tu nepasaky, kad ai, gerai, aš mirsiu, nebijau, bet aš bijau dėl vaikų. Vėl negerai virusinis supratimas. O mes darom taip, kad nei tu nemirtum ir kad tavo vaikas. Ne, tai taip. Jo, nes tu blokuoji, supranti, ir save, taip, tu, ir jos blokuoji iš tikrųjų, kad taip. Kai mes taip galvojam, at mamos, mes blokuojam ne tik save, bet ir savo vaikus, nes tavo vaikai, taip sakant, savo tos bumtelėjimus, jie turi jo susirinkti, jie turi taiti, kaip pasakyti, niekas nežino, supranti, gali būti, kad, nu čia tokia, kaip nuskambės, kad ten, pavyzdžiui, po mūsų mirties supranti, kad jie kaip tik jiems gali atsiverti kažkie dalykai, kaip tik tais gali būti, kad nukristų šlangos kažkokios, tai suprantu nuo mūsų, nes mes patys tą šlangas labai dažnai dedam tiem artimiesiam. Teisingai, taip. Su perdėtų rūpešių, su perdėtų pergyvenimu. Aš sakiau, mamai. Pas mane perdėto nėra. Aš labai realiai, labai paprastai žiūriu, nėra, bet tiesiog va tas, va, nu, kad jo, toks giluminis, žinai. Tas giluminis, tas jo, kad pasirūpint. Kaip atsakomybė, kaip atsakomybė, taip. Tai va, tai šitą išsitrauk dabar, išsiviniok šitą jausmą. Išsitrauk iš viso stulpo savo, iš viso to kristalo, iš širdies čakros ir visiškai pasitikinti energijom, universu ir pasitikinti savo galiom ir vaikų galiom. Kad netgi jeigu mūsų nebus šalia, vaikai vis tiek turi, vat kaip Džindžia sako, jie patys už save pastovyti. Supranti? Nes, supranti, tavo evoliucija tai ir yra jų evoliucija. Mes galim jiems padėti. Kai vaikas 6 metų, jisai nepastovės už save, žinai, ar ten 7 metų. Mes ne apie tą pastovėjimą šnekam, žinai, kad tu turi ten, kaip pasakyti, be abejo, kad jis už save nepastovės. Nu, tai va, tas vairai, na, man, kur jau vyriausias vaikas, tai yra ramu. Kad kaip bus, kaip jau bus jau užaugintas jo kelias, žinai, ir ten visi dalykai, bet va tie maži vaikai, ir būtent kaip yra va tokie dabar, kas vyksta pas mumis pasaulyje, tie pedofiliniai, taip, tokie vaukojimai, ir aš kaip pati su tokius dalykus praėjus, ir kai vaikas, ir taip, bet va, tu dabar aš pas tavo pasakysiu o tokį va skirtumą, nu daleiski mane, atėjo tavo išėjimo momentas. Ir yra 2 variantai. Vienas variantas yra va, tas, kuris įvyko dabar, va, ten toje reinkarnacijoje. Įvyko šokas, nusivylimas, pasidavimas, toks užsiblokavimas. Ir tave iš karto per tas emocijas mirties tuo momentu tave ištraukė, įmetė į tą kalvaratą ten tą samsarą, supranti, kur nebekontroliavai situacijos. Ir yra kitas variantas. Kada tu matai mirties išėjimą, ir aš vat netgi tai pamačiau, kad kaip pasakai, kad tvarkaus tą dalyką, kaip per tą chaosą, vat, kur prieš kurį tu stovėjai, jo, ir tokia pasidavė, supranti, taip ištiesi ranką ir pasidavė tokia šviesos linija, tu taip kaip už kokio šviesos šniūro, supranti, įsikibai ir išlėkė lauk iš viso to. Ir tu išėjai sąmoningai, ir tu esi sąmoningai, ir tu gali, kaip pasakyti, iš tenais padėti čia. Aš irgi taip pamačiau labai panašiai, kad jį pakeičia būseną savo ir jinai, vat, grinai prieš išeidama tokį, išleidžia tokį pliūpsnį šviesos, vat, į tuos vaikus. Nes aš kažkaip irgi matau, kad ten greičiausiai vaikai liko. Ir tas jos išleistas, tas meilės pliūpsnis, be jokios meilės, su meilė, be jokios baimės, sukuria irgi tam tikrą kaip apsaugą energetinę tiem vaikam ir jinai tada tokia šviesi ir išeina. Nes kažkaip man tai rodo, jeigu tu patenki tokią situaciją, ta prasme, tai nu, kaip čia pasakyti, nebelieka tavo atsakomybė, ta prasme, kas tiem vaikam nutiks, nes tau, jeigu tu nieko nebegali padaryti, kažkaip turi tiesiog imti ir paleisti ir palinkėti va, visko. Tas ir yra va prisirišimas, supranti, va tas yra, ir va tas va prisirišimas skausmą tą daro. Pažiūrėkim ir šiame gyvenime, kas dedas, ta prasme, vyksta prie tėvų, taip sakant, akių vyksta pedofilystės, o tėvai nemato, nes ten 9 darbai ir taip toliau, supranti, ar ten ar dar kažkokie, kaip pasakyti,
ten su vaikais kažkiek dalykai darosi, žinai. Taip, kad, kaip pasakyt, kad ir kaip mums norisi, nu, turbūt neišėjai visko, kaip pasakyti, nugyventi savo ir vaikų gyvenimą. Tai ir neįmanoma. Mhm. Tai yra, jie irgi yra tie susirinkti pamokas, aišku, tai ir labai sunku priimti. Aš esu lygiai tokia pati. Mhm. Ir kaip pasakyti, kai vienam suėjo 18 ir paskui va dabar kitam, mane kažkuria prasme, mane apėmė palengvėjimas, suprantat? Ir aš jie dabar jau kaip patys atsakingi labiau. Jo, ta prasme, aišku, aš neturėjau to samoningumą, aš jie valgo ten mėsas, jie ten, kaip pasakyti, nežino gal kažkokių tų informacijų ir taip toliau žodžiu. Bet tai yra ant jų, bet jie yra labai geri iš tikrųjų. Aišku. Ir tas ir svarbiausia mano suvokimu. Mhm. Ir kaip pasakyt, bet sakau, aš labai, labai, labai suprantu tavo tą jausmą, žinai, vat, ir dar vienas ir tas toksai, kaip pasakyt, mažiuks, bet aš irgi, vat, sakykim, žiūriu į jį, matau jo savybės ir aš suprantu, kad, nu, kaip ten sako, tekančio vandens jo nesulaikysi, užtvankos lūžta, jų neužspausi, nu, neišės visko iškontroliuoti. O dar kiek vaikai daug sugeba nuslėpti nuo tėvų, aš pat iš savo prizmės galėčiau tiesiog paimti pavyzdį, kad niekada negali žinot, kad tavo vaikas iš tiesų veikia. Mm-hmm. Ta visiškai atskiros sielos, atskirom pasąmonėm, atskiros asmenybės, darančios pačius savo pasirinkimus, nesvarbu, kiek jiems metai, aišku, čia dar labai mažiukai, dar labiau prie tėvų, bet vieni irgi būna ten greičiau saugo, kiti ne taip greitai, bet, nu, mokėti tiesiog neprisirišti. Bet tiesiog, sakau, kažkokių dalykų tiesiog ir neįmanoma sukontroliuoti. Pavyzdžiui, sakykime, nu, aš jau irgi, kaip pasakyti, matau tos vaikus, ane. Kitas yra tiesiog, pavyzdžiui, geba betarpiškai bendrauti. Uh-huh. Jį kalbinis, jisai nori bendrauti, jisai ant prie kitų žmonių, jisai ieška, kaip pasakyti, to pat pažindinas, nesvarbu kitam žiekamžius, ar saugęs, ir atrodo, žinai, kaip iš vienos pusės, nu, kaip ir fainai. Bet va taip atvaiks toks, žinai, ein, kaip pasakyti, į tą pasaulį. O iš kitos pusės, nu, kaip ir gazdin, nes tu nežinai, prie ko prieisi. Su kuo ten susipažindinsi, kokį tą kontaktą eisi, žinai. Nu, bet jisai toks yra, jo nein kaip sutvarkyti. Mūsų ta dalė yra tai tik tais, jo, kaip pasakyti, pačiam daryti savo transformaciją ir ją perduoti vaikams tą energiją. Jinai persiduoti, jinai Vilniuje toliau vaikams. Tai Rūta dabar va tą. Aš išsivaliau, žinokit, išsiemau ramiai. Prisirišimą, ne? Jo, išsiemau. Išėjai, kad nebūtum suspausta. Kad nebūtų pasąmonės lygmenį užspaustas tavo visi tie šviesos kūnai. Ir dar norėjau kai ką pasakyti. Aha, sakykime, Milė. Dar norėjau pasakyti, kad yra toksai dalykas, kad Rūta, mes, kadangi einam į telepatį ir suvokiam labai tas energijas ir visus principus ir kas vyksta eterija, ir mes jūs suvokiam, kokios mes beribės ir galingos būtybės esam, ir mes visiškai galim kontroliuoti savo gyvenimą. Dėl to, kad mes suprantam jau, kad mes galim kontroliuoti, esam pakankamai galingi tai daryti, ir kai tu tai supranti, tu supranti, kad tu nepateksi į tokias situacijas, kokioj tu buvai va tada su tuo skendimu. Tu nebepateksi dėl to, nes tavo pasąmonė jau yra tiek paaugusi ir tokiam supratime, kad tu kontroliuoji savo gyvenimo kiekvieną žingsnį, nes tu vat esi savo gyvenimo kūrėja. Tuo metu aš jaučiu, kad taip ne visai tai buvo, mes to supratimo nelabai turėjom tokį, jis buvo toks pasimetęs. Mhm. Nesvarbu, kokios ten buvo dimensijos, bet jeigu tu vat, neišmokai, vadinasi, nežinoji. Dabar, kai žinai, tu nepakliusi tokias situacijas, tu kontroliuosi ir tos baimės net neturi likti, nes nėra tokio net varianto, kad tu tau kažkas nutinka ir vat, lieka vieni, net nebus. Plomokit, mergaitės. Arba čia, žinai, tas toks, kaip pasakyti. Aš žinai, kaip kol netikis, žinai, savim, kaip sakom, vat, kad kokio dydžio tu esi būtybė ir kiek tu tos galios turi, tu to nematai ir kitame. Ir
kaip save matai, kad vat aš nekontroliuoju, aš silpna. Tu matai ir kitame, kad jisai irgi nekontroliuoja ir yra silpnas, o tolbau dar jisai yra vaikas, ne? Ir aš kažkaip pat irgi kažką turėjau tokių nu, klausimų, kaip čia pasakyti, tokių kaip nuoskaudų, kad kodėl čia dauguma aš, vat, mano ten ir kažkaip turbūt tie kosminiai tėvai, ne? Ir kaip jie vat leidžia savo vaikui, vat taip, taip kaip man, vat tiek kentėti, tokį, taip sakant, tiek to šūdo privalgyti, žodžiu, čia tos reinkarnacijose. Ir tiesiog paskui kažkoks irgi toks atėjo, žinai, kaip suvokimas, kad galvoju, jie turbūt, jie tiki manim, tom, kas aš esu. Ir kad aš, kaip pasakyt, jo, pasitiki manim, mano tą dydžių jėgą, nežinau, kaip čia vardinti, mano tą galią. Ir žino, kad, kaip pasakyt, priemo tai, kaip mano transformacija, kad aš būčiau dar, kaip pasakyt, prisiminčiau visą tai ir tapčiau dar galingesnė, žinai. Jie žino, kad tu jį gali išlipti. Ir jie tiesiog leidžia tau rinktis. Čia labai panašiai, vat, kaip auginami vaikai ir leidžia jiems, pavyzdžiui, laipėti, kad jis nukristų, užsigautų ir patys išmoktų. Tai čia tiesiog didesnių, sudėtingesnių mastų visas tas pats vyksta. Čia panašiai, kaip aš vasūnų buvo pas tėvus, yra toksai prudelis mažas ir jisai mažas vis eina į kitą prūdą. Nu, nenulaikysi vaiko, nekaptversi nuo 2 metukai. Tai aš tada užsidėjau maudimkę, įlipau į tą prūdą, nu jau pasiruošu šalia buvo ir tiesiog leidau jam įkristi. Tada jo, ir po to išėmiau, mes dar pasiteškenam, bet jisai suprato, ką tai reiškia. Ir daugiau nebelindo į tą prūdą. Tai jau. Na, va, matai. Nes pradėjo nubiškį gurguliuoti tenai, supranti? Jo, leidau aš jam tą gurkšnį paimti pirmą, kad suprastų, kad ką tai reiškia. Ir po to jau ištraukiau iš ten. Kad nei su kojytėm negali sėkti. Taip. Ir viskas baigės. Kažkaip aš jaučiu, kad ir mūsų tiek tas kosminis šaltinis, kuris mūsų kūrė, kad jis irgi panašiai daro. Mes, ta prasme, murkdomės, bet tą pagalbos ranką ištiesia. Čia tik klausimas, ar mes tai suprantam, suvokiam ar pamatom. Jo, tiesiog niekaip, kaip pasakyti, tam, kad tapti nuo to, pavadinkim, nežinau, šviesos kariu ar kaip čia, žinai, yra neįmanoma be, nu, be karinės mokyklos, ar kaip čia jį vardinti. Ta prasme, ir be tos, kitaip sakant, be vatos transformacijos. Tiesiog be tų visų transformacijų tu paskui negali būti tuom, kuom tu turi būti. Gaunami klubus, gaunami nugarą, gaunam traumas, gaunam tą. Nu taip. Nebūsim pašventinti, kaip sakant, tarp kabučių, žinai, ne apie bažnytinį pašventinimą kalbu. O kalbu, vat, negausim smūgių, nu tai kaip tu gali būti išsiugdęs karys jau? Tiesiog mūsų yra visai, kaip čia pasakyti, net nežinau, kaip pavardinti, konsistencija, visa energija mūsų jau, jinai jau yra kitokia, jinai yra, sakau, jinai yra kažkokia pasidaro spalvuota, ne, nu, kaip ten, sakykime, jo, ten, daleiskim, ten, nu, ką žinau, ar turi savo kažkokią kaip ir dominuojančią, ne kažkokią spalvą, ir nuo visų tų transformacijų, aš kaip pasakyti, visada skirsios, kai grįšiu savo planetą, visada skirsios nuo kitų. Ir lygiai taip pat, kurie mes praėjom tą pačią mokyklą, mes kažkuria prasme mes darmės toks kaip panašus vieni su kitais. Nesvarbu, kad ten, sakykime, aš ne Arktūrijans, ten kokio nors ten, ką žinau, ten koks nors fėjas, supranti, kur mes visai totaliai skirtingos būtybės, nu kaip čia. Taip kaip išoriškai, žodžiu. Mes darmės panašios, mūsų tos energetikos, tos visos tos transformacijos, mes esam taip kaip, nu kaip kažkoks, nežinau, kaip čia įvardinti. Kaip iš to pačio klasterio, žinai, nežinau. Taip, nes ir iš to pačio katilo. Kad tos vat visos išoriniai poveikiai, kurie poveikia mūsų va šitoj matricoj, ir tie scenarijai, jeigu aš paėmu va tūkstančių žmonių scenarijus gyvenimo, plius minus jokio skirtumo, kokia tu būtybė, iš kokios planetos, iš kur tu atėjai, bet plius minus mes gavom panašius scenarijus.
Va šitoj matricoj, suprantat, vieną kažkada buvom nudegę, kažkada buvom nusvylę, kažkada buvom, suprantat, su mašina pertrenkti, kažkada buvom kaip raganos padegtos tenai ekvizicija padaryta, kažkada rezėta. Plius minus, žinokit, mūsų scenarijai panašus. Bet kur yra skirtumas? Kaip tą scenarių, tą kosminę būtybę pertransformavo? Viena pasiliko traumoj depresijoj, o kita išėjo, pasimokė, nusipurtė ir toliau varo. Vat kur yra skirtumas. Tai. Mhm. Tai yra labai aukštas lygis jau suvokti ir pakeisti tiesiog savo požiūrį į situaciją. Taip, taip. Jo, yra žiauris sudėtinga. Jo, nes dar sakau, man, mes kažkaip irgi va čia visie matėme su mergaitėm, žinai, tas irgi tas hipnozės ir matytas toks laikas, kažkaip va čia tos mirusiųjų tos temos, žinai. Aš kažkaip irgi anksčiau va taip vis galvodau, nu kaip čia tas jungiasi, tas gyvųjų, tas mirusiųjų, tas pasaulis ir iš tikrųjų mes turim labai labai daug priemonių, būtent kol esi gyvas, tas transformacijas padaryti. Realiai tu kaip miršti, ten, čia tik yra tokia mums kuria iliuzija, kad numirsiu, pateksiu dangų, supranti, ir ten, aš suprastu, ten angelas krajuosiu ir tenais padėsiu ten artimiesiems, ten bla bla bla. Taip, jeigu šiais sąmoningai gal kažkas ten panašaus ir vyks, o realiai būtent, kada va dabar esi gyvas, dabar kol esi gyvas, tu turi galimybę daugybę dalykų padaryti. Taip. Netgi jeigu tu ten visą gyvenimą, kaip pasakyti, ten, kaip čia pasakyti, kenkėjai būriai, ten dar kažką, bet įvykus, sakykime, prabudimas, jo, tu gali tuos dalykus transformuoti, tu gali juos pakeisti savo realiais veiksmais. Ština virvė. Taip. Labai gerai pasakė. Tai va čia būtent ir yra, kad ko mes fizinį kūną sutikom paimti, kad galėtumėm atlikti va šitas va visas transformacijas ir patirtis. Kaip be kvailai, be skambėtų, nu negi aš norėjau patirties, kad mane prievartautų arba organam paišdalintų, suprantat? Nu, žiau lietu. Man gyvenimo istorija. Supranti? Tai galvoji, blemba, nu negi aš tokios patirties įsinorėjau. Ir paskui va tas dualit ir va viskas čia susimaišo. Ar iš tikrųjų mes čia sutikom, kad tai tokių būdų mes būtumėm ir praeitumėm ir tą evoliuciją eitumėm ir suprastumėm, kas buvo ta karma, ne karma, man ta karma iš viso nepatinka tarp kitko. Bet suprantat, mergaitė, žiauriai kartais būna. Žiauriai. Praktiškai, jeigu tu kažkiek darėsi, sakykime, sąmoningas, ane, ir mes kaip matėm, ten tam samsaros ratai yra tokie, žinai, kaip kišenės, kur tu pagal dar tą savo sąmoningumą, sakykime, įeini ir paskui liktis taip, kaip kažkiek gali rinktis, kur tavo gimti, bet aišku, kaip leki per tas triubas, ten tave vis tiek paprogramuoja, išmeta ten, kur nori, žinai, vis tiek tave apgauna. Bet jeigu turi tą suvokimą, kad gimęs tu galėsi padaryti pokytį, praktiškai sutinki rizikuoti, gimti, taip sakant, šūdė tam, kad nu, tiki va savi mane, kad tavo ta jėga vidinė, kad jinai viską, taip sakant, pergalės ir transformuos ir tu pasuksi, kaip pasakyti, kitų kelių tą transformaciją padarys. Tai netgi vat ir tai būna. Ir aišku, ten paskui gimsti, nesupranti, taip toliau galvoji, kas, kur, kaip, už ką. Kur tave čia įmėti ir kur atsiradai. Taip. O man labai dabar yra įdomiai, nes aš biškiukai lindau į savo tas patirtis, nu, pavyzdžiui, tie patys prievartavimai, žudimai, organų pjaustimai ir, pavyzdžiui, aš žiūriu savo tiesiog būseną ir aš pastebėjau, kad aš nepykstu nei ant savęs, nei ant tų žmonių, kurie man tai padarė. Labai va tokia įdomi būsena ir aš va dėl to ir čia jau eina tiktis mintys, ar ar aš tikrai pati pasirinkau gal tas pamokas praeiti, nes aš nepykstu, aš nieko nekaltinu. Ar mane čia tikrai įkišo, ar aš pati vis dėlto pasirinkau ir man reikėjo tokių patirčių. Taip. Bet aš pasakyti, bet pažiūrėjau, ar pastebėjau to, pažiūrėjau, tokį įdomų dalyką, kad mes viską atsimenam, kas mūsų įskaudino, ir mes neatsimenam, kaip mes įskaudinom. Okay. Mes nelabai to atsimenam.
Nes, pavyzdžiui, kaip pasakyti, aš suprantu, kada ne, kad man teko tas, bet aišku, aš tas pradedu suprasti dabar. Dabar va šiai dienai. Taip. Kad, bet, nes aš lygiai taip pat, kaip pasakyti, aš mačiau labai daug savo tų reinkarnacijų, kur aš buvau tas butelis, kur aš kankinau žmonės, kur aš, ta prasme, leidau, ta prasme, mačiau jų tas mirtis, mačiau tas skausmingas agonijas, žodžiu, aš ten kažkam kapojau galvas, ta prasme, aš buvau despotas blogietis, supranti, tai aš juos, kaip pasakyti, aš pati irgi sukau tą ratą, suprantat? Taip. Ta visą tokį. Taip, aš irgi daug nu, mačiau tokį. O mes, nu, o mes tokiu, ta prasme, mes tą bandom taip, kaip atsieti, suprastai yra negražu, ir aš per tai, kaip pasakyti, žodžiu, vat, kad mane suprask, vat, už, užgavo, tai ujujujujujui, kaip piršto primynė man skaudėjo, supranti. Nu. O ten, kur aš pati, ta prasme, taip sakant, kažką sudubasinu, žinai, padariau invalidų, tai aš kažkaip to nelabai noriu prisiminti. Nu, bet, ta, sakau, ta visa ta transformacija, na, kaip pasakyti, jinai ir turi vykti per, per visus tuos dalykus, per va, tas, apie ką yra tas savęs priėmimas. Tai ir ne tik tais, tai ir net atleidimas, kad su manim kažkas įvyko. Tai yra ir tai, kad to juodulio ir pas manęs irgi yra, pasirodo jo irgi yra ir, ir dafiga, supranti, va taip kaip su tais dviem vilkais man patinka tos palyginimas, kad kurį aš vilką maitinu pas savęs. Taip. Arba, o gal aš išvis sugebu būti tuo, kuris sugebu atsitraukti išvis nuo tų dviejų vilkų ir apskritai matyti visai kitaip visą bendrą paveikslą. Teisingai. Tada dar daryti visai, visai kitus sprendimus iš, iš šalies, iš matymo to. Labai gerai. Aš suprantu, kad galbūt netgi šiame gyvenime, kad, pavyzdžiui, aš turiu tokį jausmą, kad aš, pavyzdžiui, nesiliečiu prie magijos. Nors aš, ta prasme, labai susiguturiu ir dabar va buvo to irgi reinkarnacija, kur aš galėjau nueiti ir likti ir pas baltų, ir pas šviesių, ir pas tamsių. Bet nuo tamsių aš pabėgau ir ten man, žodžiu, uždėjo tokį burtą, paskui reikėtos šviesos to ženklo, kad galėčiau pasirodo išeiti. Ir baltosios man irgi kvietė, bet aš irgi nejau pas jas, nes aš nenorėjau kontrakto. Nes visur yra kontraktas. Ir, sakykime, ir aš suprantu, kad galėčiau liestis prie daugelio dalykų, bet aš pati save blokuoju, nes, kaip pasakyt, nenoriu taip kaip įtraukti jau save į tai. Nežinau, ar sugebu paaiškinti tai, kad kitur sudedu tokių, kaip pasakyti, tokių blokų, kad eičiau tam, kur turi eiti, kad, sakykime, ateičiau va, būtent į telepatiją, būtent daryčiau va, tuos dalykus. Kad manęs tai netitrauktų, kad neužsižaiščiau su kažkom, nes man tai gali patikti, nes tai gali atsiranda, supranti, tavo, tu pradedi labai tą galią jausti, o ta galia yra, per ką mumis pakabina per silpnybės. Taip. Aš tą galėsiu pradėti daryti, kai visiškai, kaip pasakyti, būsiu nuo savo to, pavadinkim, nežinau, ego ar blogo ir kažko atitraukusi save nuo to. Tai labai aš vat norėjau dėti. Jo, tu neutraliuoju pozicijoje, kai sugebėsiu savį išlaikyti. Va tada aš gal prieisiu prie magijos ir pradėsiu su ją žongliruoti. Toj vat realybėj. Norėjau ir pasakyti, kai tu sakai, kaip tie yra du vilkai, ne, tamsus ir kurį maitini toks ir bus, bet pažiūrėki dabar ir paskui tu pasakai, o gal geriau atsitraukti nuo tų dviejų vilkų ir nei vieno nemaitinti. Tai vat aš norėjau pridurti būtent labai svarbią dalyką. Nes žiūrėkit, mergaitės, taip, mes įsivaizduom, jeigu maitinu tą tamsų vilką, tai darau negerus dalykus ir taip toliau skaudin, la, bet tas baltasis atsitvilkas, vat pavyzdžiui, yra tokių žmonių altruistai, kurie įsivaizduo, gelbėja pasaulį, už visus padeda, visiems kyčiasi, bet čia yra irgi demoninė manipuliacija. Čia yra iliuzija. Mums taip nereikia daryti ir elgtis. Tai čia nereiškia, kad tu baltu keliu eini. Va suprantat, mergaitės? Va suprantat, kad reikia suprasti ir pagauti tą momentą, kas yra iš tikrųjų tas neutralumas. Suprantat? Va šitas punktas, taškas. Va čia labai svarbu. Na, aš norėjau tik pridėti, papildyti. Tas neutralumas ir harmonija tarp dviejų pusių. Tai yra tas teisingiausias kelias.
Taip, ir nesirišimas nei prie to, nei prie to jo, kaip prie balansavimas tarp dviejų pusių. Va, mergaitės, va, prie ko prieinam. O šitą jau poziciją, būseną pasiekti yra jau ką nuveikti, paprakaituoti. Dėl to mes esame čia žemė nusileidę tam, kad pajustume tamsą ir išmoktume ją manevruoti. O mūsų gentai nesėdi aukštose vibracijos ir to nesimoko. Gal ir keistai nuskamba, bet mes norim dar stipresnės evoliucijos ir mes vat... Atėjom. Čia kažkoks yra... Taip, netgi ten ir nuosprendis, ir labai aukštai tos nuosprendis yra ties, net ne iš mūsų planetos jaučiu iš dar anksčiau. Kitos vos, ne kitos kybirškos. Jo, man tas kaip, kaip sukūrimo momentu tai yra, nes kažkas, pavyzdžiui, sakykime, tiesiog turi skirtingą misiją ir pas mūsų jinai yra būtent tokia. Ir vat, nežinau, sakau, aš vadinu tą karių, tą tokią misiją, žinai. Tu paskui ten dar gal skirsės, kiek tau ten šnipų būt, kiek informacijos surinkti, žinai. Pagal savo ten, sakykim, savybės ir taip toliau. Nes, kaip sakai, tos aukštos dimensijos yra kažkas, kažkas tiesiog yra sutvertas tam, kad, pavyzdžiui, sakytų, sakykim, laikytų perėjimo vartus. Ir jo misija yra tokia. Jis negali iš ten pasitraukti, jis irgi eina savo evoliucijais ten kažką sutinkai, bando apgauti, ten taip toliau, sakykime, ne, kažkaip ten gal yra niuansai, žinai, ypatingai, kada tamsa šviesa, ten, sakykime, man turi būk, kur jie stovi. Tai, bet jis turi savo misiją, jis visada dirbs tuo, nebent jis turėtų pats labai iš savęs kažkokį pajautimą turėti, kad dar kažkaip vat, transformuotis, eiti kažkokį, nežinau, kitą evoliuciją. Ir na, jis yra tokių, kurie tiesiog atlieka savo misiją. Ir nekeičia jos. Aš tai jaučiu, kad šiaip visi turi pasirinkimą, taip, kaip jie nori egzistuoti. Ir pavyzdžiui, jeigu jie dabar daro pasirinkimą sėdėti šviesoje, tai nereiškia, kad ten po kažkiek ten tų trilijonų ar kiek ten metų pagal kažkokį išskaičiavimą jie nenuspręs vis dėlto, kad jie irgi nori kitokios patirties ir jie irgi varys mokytis kažkokiais būdais. Nu, čia toks tai įdomus, bet vat mes kažkaip vat to tokio norėjom vat, išmokti, pajusti evoliuciją tiesiog... tokią padaryti ir mes esam tam savo kūrėjų suvokimo. Kažkas taip įdomus. Jo, mes esam tam, žinai, epicentre, taip sakant, tam katile. Ir va čia sproksta bomba šviesos ir tamsos. Ir va taip, kaip sakau, ir raibuliuoja į visas pusės. Tiek į demoniną nuraibuliuoja, tiek nuraibuliuoja į tą šviesą. Ir mes tenais, tai nuraibuliuoja tenais informaciją. Ir per tai mes juos irgi tenais, kaip čia pasakyti, kybinam. Juos irgi kybinam, vat, kaip sakai, priimti tuos visokius sprendimus. Nes juk mes, kai kviečiam šviesos, nesakykim, pagalbą, nu, pas mus irgi neteina, kaip pasakyti, tai senai būtumėm tamsą nulaužę, jeigu ten visi būtų atėję, tik iš jos yra. Taip, taip. Tai jie ir neteina, ten kažkas irgi priima sprendimus. Nesako, tai irgi, tai yra tas, va, jiems irgi yra sprendimas prisilies kaip prie kokios magijos koncentratų, supranti. Irgi, va, prieit prie tos runos, supranti, ir ją realiai pačiupinėti, ne šiaip turėti informaciją. Bet prieit prie tokios informacijos, kurios tu nevaldai. Būtent. Tai tu įsivaizduoji, tai reiškia, tu turėsi visą savo galią pajungti. Ta, ką mes dabar darom, ne? Aš matau ir aš jungiu savo galią kažkam ten, sakykim, suvaldyti. Tai rezultatas gali būti bet koks. Būtent. Kitas neina, nes jis bijo, kad jo neįtrauktų. Jis bijo, kad jo neįtrauktų, tai jeigu jie visi turi riziką, kad juos įtemps čia. Nes šiaip mes kaip magnetas esam koks, mes toks esam, sakau, tas mūsų judėjimas, aš jį matau, jis yra visiškai kaip magnetas, kuris tiesiog mes patys, kai kokie jauduojai skilė, supranti, traukiam į save. Nu, ta visa ta struktūra. Kad aš tu, žinai, bet ta visa ta sukurta, va, ta žemė, ši visa ta struktūra, visi tie poliai, visi ten tie laukai ir taip toliau. Mes toks, sako, kaip koks magnetas, žinai, traukia. Tie, kas ten priartėja, jie bijo prisitraukyti, gal net neiškeliauja su tais laivais. Jiems nėra kur dingti, tik tais stovėti sargyboj. Ir džiaugas, kad gali judesi atlikti mums padėdami. Rūta, galbūt iškeliauti.
Gerai, žinau, kad aš per reinkarnacijas varau ir priemu tą tokią neutralią poziciją. Tiesiog prie nieko nesirištų, nei prie gerų, nei prie blogų dalykų. Ar nugaryti, ar tas skausmas dar nugaro yra? Žinau, kad praėjo. Atsipalaidavo. O čia tas kevalas ir tas demonas ir viskas. Ir aš prieš vienai visą atsipalaidavo tiesiog. Va, tai gerai. Supratokame. Nu va. Va čia svarbiausia, va, man iš karto va, dabar, kai tu pasakai, supratau, kame ir man iš karto šiurpas nuėjo. Vat kai mes pagaunam tą raktą, kai mes pagaunam tą žinutę, vat kodėl mano kūnas kenčia kažkur, kodėl man tas, aš irgi vat išsikapščiau, kodėl man, pavyzdžiui, kairys klubas, taip, man buvo trauma, taip, man kūdikystėje aš išlindau pasaulį, paėmė ginekologas, iškratė ir išlaužė tą klubą, taip, okei, čia yra vienas faktorius, o kokie dar kiti faktoriai yra? Juk yra faktoriai, kodėl man iš karto buvo išlaužtas klubas, kas yra iš ankstesnių reinkarnacijų. Tai žinokit, aš netgi mačiau, kaip ten perdirbinėjau, išiminėjau visokias irgi susijusios su visokiom relacijom, su vyriška giminė, man tas klubas, vat iš senų tų, žinai, reinkarnacijų. Tai tiesiog išeina mėšlas, transformacija išeina, atsiprašom. Ir aš dabar, nei aš pykstu, nei aš ką, aš susitaikau su tuo skausmu ir suprantat, aš toliau sportuoju, darau, vykdau savo kūno tą prieimimą, bet ir palengvinimą jam ir žinokit, gerėja situacija. Be jokių kažkokių vaistų, be jokių galvojimų, kad man reikia eiti pas gydytą švies daryti ar ką. Ne, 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 aš susitvarkysiu. Čia ir yra ta transformacija. Vat linutį, luka linai, vat karščia dabar. Plaučius užvarė, ne? Skausulo kosulo. Džindžia irgi, varūtai irgi plaučius. Man irgi buvo tie plaučiai kosulys toks nesamoningas, sakau, o, kovidoška atsirado. Aš dar net juokiuosi iš savęs pati. Tai tada tų žiedadulkių, kai pavariau, sakiau, propolis, ne propolis, bet to žiedadulkės, ane? Tos, kai pavariau šaukštį, žinokit, pusę indelio sukabliau, aš sėdžiu patenkita. O ten sako, tik kažkiek gramų, ten nedaug, aš šaukštis, sriubinis pavariau. Ai, sakau, ką čia tie gramai. Vadinas, man reikia ekstra to. Tų žiedadulkių ir tų žinot, žinai, susitvarkė, nebereikia man kosėt, suprantat, mergaitė. Taigi aš irgi, aš be balso buvau 3 ar 4 dienas, ir bet aš nieko, žinokit, nevartau papildomai, nes aš pastebėjau, kad aš nusprendžiu pati pasveikti, tada aš pati ir pasveiksiu. Savo energiją. Tai yra nerealu, žinokit, aš tiesiog pasakau, nieko aš nesirgsiu ir taškas. Aš pati išsikapstysiu ir aš įsakau mano balsui grįžti maždaug, aš nežaisiu, sakau šitų nesąmonį ir man viskas grįžta, tada aš einu į hipnozę, susitvarkau. Labai gerai, labai gerai. Tai va, sakau, metodiką gali naudoti visokią, ne? O kai pradedi pasitikėti savo visom tom energijom, tai va, užsukit tą vėl gerą, pozityvą energetiką. Būtina eiti, susitvarkyti mergaitės. Nori, nenori. Negalim užsibūti, užsižaisti va, toj žemose vibracijose, ne? Aišku, jeigu galima kažką integruoti, nu, gal kažko tai trūksta tikrai, ne? Nu, plaukai ten slenka. Nu, gerai, periodas yra, bet daug kam plaukai slenka. O gal neužtektinai per mytybą, nu ką tą mytybą, suprantat? Nu vis tiek kažką reikia, nu, pasibalansuoti ir ką išjaučia tą kūnas. Man, pavyzdžiui, kūnas sako, gerk dabar šitą, sugerk viskas gerai ir su šviesa prasivaryti. Man ir užtektinai kokį padaryti. Irgi liuks gerai. Bet svarbiausia, neįveikti, man viskas šakės chana. Va čia yra išmokti. Laikyti vat savo atsakomybei ir daryti, tvarkyti su savo kūnu. Tai va. Tai džiaugiuosi, kad rūpi biškiai. Neįsigasti, nebijoti. Ir svarbiausia, mergaitės, vat kai tik tai kažkas brūkai plaučia ta, širdies čakra. Kodėl širdies čakra dabar mum visiems taip kapoja, mergaitės? Nu, vat visai žmonijai. Kad nesusijungtume su savim. Taip, kad nesusijungtumėm su savim. Burtus deda. Dabar vat šitas periodas, mergaitės, dabar imam tą visą magiją spaudžiam, šitą lapkritinį. Šiandien dienos suspaudžiam, nusiemam nuo savęs. Ką jie čia pripirka? Aš baltųjų magų. Daug tamsos, taip jaučiu, išskleistant visos planetos. Kokie juodi vakarai. Man pačiai vakare teko važiuoti 6 valandą vakare. Ten tokia visai pakankamai nedidelė ten atstumą žodžiu. Nuo vieno miestelio iki kito. Ir tokia buvo tiršta tamsa, ant tiek nieko nesimatė, aš net neatsimenu, net
tokio, kaip pasakyti, tokios tamsos. Mhm. Ta prasme, važiuoju į mašiną, atrodo, va, toks šviesos burbuliukas judi kažkoj, kokio bedugnį, žinai, matai tik savo po kojų. Ir visos mašinos taip ir važiavom. Kokį 70. Tai gerai, mergaitės dabar iškur tą pakylami viršų, mergaitės dabar su savo jau atrėcus, kaip sakant, pasiemam visas lazdas, pasiemam visus savo aparatus, visus savo maštį kardus savo, pasiemam visus tuos lazerius, lazerikus savo. Kiekvieną tą sukviečiam visus telepatus ir žiūrim iš viršaus ant žemės, kas guldo dabar visą šitą tamsą. 3, 2, 1. Kapišoniniai, visokio masonai, magijos, masiškai. Čia ta diena, tokia vis jausmas, kad labai daug kultūrų yra šita diena pažymėta kaip kažkokia svarbi kabutės. Net ir paprasti žmonės matosi žaidžia, bando žaisti va tokiais dalykais, nes va tokia diena. Aš jaučiu, kad šiaip ta diena nieko nėra ypatinga. Taip pat iš savęs, jei tiesiog mes sukūrėme tą prasmę. Ir čia netgi su tai važiavimu į tas kapinas. Teisingai, mūsų sukurta. Taip. Sugalvotas scenarijus. Kaip ją pašviesti, gerai atšviesti ir dar taip. Tai vat aš mačiau, mes su tais baltais magais nuviniojom, kaip kokį kilimą suviniojom nuo visos žemės, tą juodą, visą sluoksnį. Prašom visos žemės energijos, energetikos mūsų šitos žemelės, kad jinai per savo čakras iššaudytų viską, vienu žodžiu atsikratytų tą smalą, kad jinai padėtų su savo miškai, su savo visom, su savo visais tais esencialais, kurie gyveno ar miške, kurie gyveno jūroje, kurie gyvena kalnuose. Dabar visos šitos esencialai visi prabunda, nes mes nuėmėm tą kilimą juodą ir dabar jie leidžia savo tą tikrąją, gražiąją, šviesią magiją. Man labai, labai įdomi informacija atėjo, kad tie esencialai visi miega. Ir kad jeigu būtent miega dėl to, nes gamta eina miegoti, o jinai eina miegoti dėl to, kad tas šaltis ateina. Dėl to, nes yra toks dalykas, kai yra labai atšalo oras. Bet tikrai ta prasme ten šalta, ten, pavyzdžiui, žemiau ten 3-5. Aš, pavyzdžiui, jaučiu, kad gamta jau gamta tiesiog užmiega ir dinksta energetika jos. Nejaučiu, aš nejaučiu gamto žemės energijos. Jie ir atrado, o man gerklė neužkirta. Tai tą magiją pakalbė. Nu, va, ten gerklės užvažiuoja, tu įsivaizduot. Tai vat, mergaitės, vat čia ir yra fainiausia. Suprast, kaip vat jie blokuot bandomus. Tai jie ir pasirinko tokią datą, kada gali būti. Nu, tas jau lapkritis, tas šaltis, tas, o na, suprast. Bet čia specialiai ir šaldo jie, va, šaldo. Aš vat ir visai. Specialiai šaldo tam, kad visos tos būtybės pasiplautų, nes jos kažkaip persikeli į kitus sluoksnius ir šitą nebeišlenda, aš kažkaip taip matau. Ir mes nebegalėtų to kontakto. Ir dalinai atima ir tada mus gali bombinti. Bet pavyzdžiui, negali nuolatos laikyti to šalčio, nes čia kažkaip irgi yra susiję su to saulė, yra susiję su kažkokio ciklo ir šiaip su visatos dėsniais negali tiesiog paimti ir užšaldyti visam laikui. Kažkaip yra taip įdomi. Jo šaldo sezonas. Nebeatsigaus gyvybė, tai viską užšaldys, tai viskas jau. Yeah. Tik visio mirtis, nu, tai kas, planktonas tik išgyvens, aš nežinau, jūroje. Nes, pavyzdžiui, dabar tai nėra tų šviesių būtybių, vienintelės, kurios klaidžia, tai kažkokie pabaisiukai kažkokie, miškuose ir vat, kažkokie tokie tamsus, tokie nemalonus. Ir aš iš vis man tai baisu net būti gamta, kai šalta, nes nemalonu. Aha, tikrai. Taip, atrodo minkšta, tai faina, supranti, tokia energetika minkšta. Tokia, tokia, žinai, švelni. Taip, saldi. Aha, tai. O kai šalta, viskas ragėja, šalą, miršta, atrodo, viskas frizinas. Taip. Gerai, energijos. Tada prašom saulytės, duoti saulytės, kiek daugiau įmanoma spinduliukų, 3-1. Bet aš ir iškloju kažkokį tinklą, iškloju tokį ir tiesiog tirpdom tas energijas visas, tirpdom tos debesis. Esencialai. Šildom jo, nes aš sakyčiau, labai neblogai buvo čia rugsėjį, dar spalio pradžioj, kai, nes rugsėjis buvo toks šiltas, kaip niekas, bet penkių pas mus. Tai labai. Vat, man
toks jausmas, kad čia visas tas darbas parodė kažkokį vaizdą. Saulė tiek spigino, tiek šildė. Nu, faktas. Bet man atrodo, kad man kapėts kažkas užkrito ant gerklės. Aš žinokiu tau prieš tai, kad jau per gerklę ir toks iškrito, tokia kaip meduziukė mažytą iš gerklės ir išmečiau. Va, gali būti, žino, ačiū labai. Dar susirgsiu. Nes aš tai kažkaip labai matai. Man tai iš vis, man nežinau, žiūrėkti, man patinka visi tie metų laikai. Man apskritai šie metai yra tokie pirmi metai, kur man apskritai praktiškai visą laiką yra nešalta. Man irgi žinau. Oras atšalo. Ir žinok, aš tebe vaikštau su čiutne vasarinė striukelė. Nu, aišku, aš su mašino važinėjai. Bet ir šiaip, jeigu einu, aš bandžiau einant apsirengti tipo šilčiau, nes atseit važiuosiu be mašinos. Aš mažin numeriau, žinok. Man tiek buvo karšta, aš nežinau, kur besidėti. Buvo vėjai šalta, žodžiu, galva šalo, o kūns ten, nu, vienu žodžiu, kaitau, nukaitau visą. Ir man pirmi metai, kai nėra šalta, ir aš suprantu, kad vis dėlto, kiek mes daug patys irgi energizuojam tą aplinką. Kiek mes daug paduodam tos energijos į ją ir kaip sakėt, kad matot, žinot, kad viskas ten vat, žodžiu šalo, aš kaip tik kažkokis pradėjau matyti, man pradėjo iš miško eit tokie kaip girinukai, aš jos esu buvus mačius labai senai kažką, kai tik pradėjau eiti kažkokas globalinis ir tada atsimenu, irgi ten buvo kažko tie prašyti pagalbos ar kažkotais ir aš matau jie tokie, kaip pasakyti, tiesiog man toks yra truputį jausmas, kad viskas irgi yra kažkiek prisitaikę, kaip pas kitos būtybės, energetika irgi yra prisitaikiusi prie tų metų laikų to pokyčio. Aišku. Ir kada, sakykime, dominuoja vienos labiau, ne, sakykime, ten gal vat, atrodo ten vat, vasarą žydi, kažkaip vat, atrodo fėjos, elfai, jie tenai skraido, jie ten duodasi, žinai, po tos samanas. Ir paskui ateina tas toks liktas kaip ramusis laikotarpis. Šitie ir išlenda kaip kitos būtybės. Jo, tokie, tokie kažkokie tokie, kaip jo kažkas atlendo tokie, sakau, tie tokie kaip girinukai, kažkokie tokie, žinai. Man tos atrodo tos visokios laumės suaktyvėja, tos su tais visais rūkais. Paskui namuose yra tie, vadinami, būdavo tie aitvarai, žodžiu, tiesiog ir gamta, ir pats žmogaus, ir kūnas perina tokia kaip į kitą, kaip energetinį, kaip pasakyti, lygį. Taip, būsena. Kada iš kitos pusės liktais ir turi, ta prasme, kūnas liktais ir turi, kaip daugiau atrodo ilsėtis, daugiau mieguoti, daugiau irgi kaip ir kaupti to resurso. Kažkokias, pavyzdžiui, gal skirti laiko žinių rinkimui, gal buvimui ten, sakykime, su šeima, žodžiu, va tiems visiems vakarams, nu, va visai kitiems kitom veiklom, kitiem dalykom. Taip, jeigu nebūtų klaipyta visą situaciją, ir taip toliau sudergta, sudirbta, suprantat, sumaginta, žino, tai tada būtų, va čia natūralus ciklas yra, va, ką tu džindžia papasakai dabar. Jo, nes tas natūralus ciklas egzistuoja tiesiog kažkaip, va, jis neegzistuoja tiek ekstremaliai, kiek yra paduodamas, va, tas eina. Kad, pavyzdžiui, tas ruduojas yra natūralu ir tas toksai atvėsimas, toks stiprus atvėsimas yra natūralu ir tie pokyčiai viskas tvarkoja. Dėl to mums kažkaip net ir smagu, kad tas ruduo ateina, bet aš jaučiu, kad paskui vis tiek yra per, dar papildomai stiprinamas tas šaltis. Ekstra. Nes aš pati, pavyzdžiui, sakykime, šiais metais, juk, nu, va, pas mus iš tikrųjų labai buvo šiltas tas ruduo. Taip, ir dar ilgai, ir dabar, nu, pavyzdžiui, kad ir ši savaitė buvo pakankamai šilta, ten 13 laipsnių šilumos, nu tai kosmosas, ta prasme, spalio pabaigoj. Bet medžiai yra beveik numetę visus lapus. Nebuvo dar minuso, nebuvo normalaus. Ar tai čia pas jūs, jau nebuvo. Pas mus, tai taip nebuvo, pas mus buvo žalia iki kokių 2 savaitės atgal, pradėjo geltonuoti. Jo, bet aš noriu pasakyti, kad vis tiek gamta eina savo ritmą. Ciklas, taip. Jo, jinai vis tiek eina savo ritmą, jos atėjo ritmas eiti ilsėtis ir jinai paleidžia, taip sakant, jinai atidavė visą savo resursą, kaip pasakyti, vaisiai, daržovės ir taip toliau. Viskas atidavė. Dabar yra poilsio metas ir nesvarbu, žodžiu, laukia plus 15, medžiai meta lapus. Nes atėjo tas laikas.
Tai padėkojom visai gamtai, padėkojom žemelį, padėkojom vat, visiems tiem resursam, kur iš tikrųjų, vat, kaip tu džindžia sakai, juk užaugo, juk va tėvo vaisiai ateina, jie atiduoda viską mum. Aš sakau, koks yra iš viso koks stebuklingas sutvėrimas yra. Tas vat, sutvėrimas viso to pasaulio mūsų. Ir kaip jį mes čia vat, pridergėm, šitie visi savanaudžiai, egoistai, šitie burtininkėliai, nu, suprantat? Nu, aš negaliu patikėti, kad vat, iki tiek vat, užsivirusavom, užsihipnotizavom nuo jų visų pasakų ir manipuliacijų, suprantat, vat, ir jie vedžioja mūsų žinosios. Tai vat, tos burtus šiandieninius lapkričio ir taip toliau, metam tos visus gėlovinus, plėšiam tos viską, su saulė deginam saulės energiją, kuo daugiau saulės, kad šiandien šviestų. Uždėks. Jau aš dar įkaliau tokį, žinai, kaip... Kaip pasakyti, taip kaip perveriau, kaip čia pasakyti, visą tą žemę su tiek per viršų, per dangų, per visą tą, kaip pasakyti, kupolą, tiek nukanalinau į demonyną, visą tą, kaip ir vėjo tos energijos, tą perteklių, žinai, tą visą va, tą tokį chaosą, vėjo lietaus, nusakau, pasidarė, žinai, tai varėjau kažkaip per žemės centrą, o ta žemės centras yra Antarktida. Ir, žodžiu, kaliau per Antarktidą, kad viskas taip, kaip į tenai, žinai, susisiurptų ir išsikanalizuotų tokia, žinai, kaip įvyktų, kaip čia pasakyti, tokia orų, kaip visą, žinai, kaip mainai tokie, žinai. Taip. Perteklius nusikanalizuotų. Labai gerai. Nes atrodo, jau yra per daug prikoncentruota, per daug ir tiesiog natūraliai, kaip pasakyti, pradeda įsijungti ir natūralūs tie procesai, jie kažkaip nes... Yra perteklius, jį kažkaip reikia išbalansuoti tam, kad išbalansuoti. Nes visada, pavyzdžiui, gamtoje, jeigu tai pastebėtumėt, pavyzdžiui, sakykime, jeigu yra labai stiprus vėjas ir jeigu pradeda lyti, vėjas visada nurimsta. Tai ir dabar, ta prasme, sakykime, ir stiprus vėjas, tai deda krušą ledais. Nes pati gamta irgi siekia tos harmonijos, nu to susiharmonizavimo, to, kaip pasakyti, iš nurimimo, pavadinkim taip. Tai nukanalizuojam, kad viskas, kuo kiek įmanoma, perteklius išbėgtų ir viskas taip, kaip pasakyti. Gerai. Ir tą ramybę. Šviečia. Ir visas saulės deivės kviečiam. Ir visus geruosius, šviesiuosius. Mes laimingi, mes džiaugiamės, mes viskas gerai. Ir neleidžiam tiem ritualam valdyti čia mūsų. Taip. Labai gerai. Nu ką, mergaitė, šauniai.